Uhu. Šiandien Valentino diena. Kaista, kaista. Darausi pietus. Šiandien pietums chicken noodles, paskui į pavakarę plus beef spaghetti bolognese. Ir šiandien švilpiam. Šiandien geras vėjukas, tai dabar atkapojau, kiek aš čia 6 valandas ar kažkas tai tokio, ar 5 valandas, ką čia aš turiu. Aš turiu. Jau 6 valandas atvariau ir jau 20 jūrmylių, kosmosas. Tai žiauriai gerai, 3 mazgai vidurkis eina ir laikau apie 2,70, tai tiesiai į vakarus. Tai nice. Ir šiandien pradėjau lenkti Lindą. Linda yra paskutinė dalyvė iš Taliskerio Atlanto varžybų. Jie startavo iš Kanarų, iš Lagomeros, gruodžio 12. Ir šiandien ryte atrodė vaizdą štai va taip. Tai gavosi, kad aš esu tiesiog šiauriau 100 jūrmylių. Ir va tavo paskutinė valtis jos. Paskui dar viena valtis, eina anglas ir dar kita mergina. Ar juos pavyks aplenkti, nežinau, bet jau Linda šiandien pradėjau lenkti, tai super. Kosmosas pagalvojus, tai su Jasmina diskutavom, kodėl taip yra, kodėl jinai taip atsilieka, tai daug iš tiesų faktorių, bet vienas iš tų gali būt, kad tiesiog gal depresija užėjo ar kas, ir tiesiog pasidavus merginai yra ir dreifuoja. Nustato grubiai kursą ir plius minus juda, gal kažkiek valnų parikluoja, sunku spręsti, bet aš jau ją pradėjau lenkti. Sakė Nilsas, kad turbūt, kad aš net Miami pasieksiu greičiau negu Linda Antigua, nes jie visi varžybos vyksta iš Lagomeros į Antigua. Tai žodžiu, šiekia tokia man motyvacija, bet judu gerai į priekį. Šiandien 51 mano kelionės diena, vakar buvo 50. Ir tuo turėtų būti jau ir pusiaukelio, kas yra 2250 jūrmylių. Nes viso turėtų būti 4500 jūrmylių mano maršrutas. Tai tiek žinių. Viskas valgosi, rankos gerai, skrunda, skyla, bet skyla negiliai, tai jokio skausmo nėra. Jo. Gražios rankelės. Nieko tokių mazolių gyvenime nesutrėjęs. Jo. Tai saulutės nemažai. Bangeliai yra. Biški dar kils iki 2,5 ar 2,8 metro, bet kol nėra 3 metrų, tol viskas gerai. Dabar va biški pavalgysiu. Apie pusvalanduką pamiegosiu. Biški power nap'o atsigaut. Ir vėl kapuosiu. Jo, kol kas tiek žinių. Tai visiems ačiū už palaikymą. Ačiū, kad sekat. Nepamirškit subscribe paspaust. Kas dar tokio naujesnio? Nežinau, buvo čia tų dalykų. Kai kas filmui lieka visgi. Įdomesnė ir gražesnė medžiaga. O čia jau toksai buitekas. Buitekas, JBL'as kraunasi, muzikėlė groja. Kasdieną pas mane. Daugiau, mažiau. Routeris irgi pajungtas. Mano internetą gaudo. Ir tiek. Tai baigiu žinutę. Visiems gražios dienos. Gražaus Valentino. Nežinau, ar šiandien kelis ar rytoj. Ir jau artėja. Po truputį Miami artėja. Iki draugai.